katytės. Dar atseksą greitai. Nu va, pažiūrėjau. Viena susirūpinus, viena visiškai laisva. Viskas, galim stabdyti, aš jau žinau, kas laimės. Have what you want, your way's always the best way. I have succumbed to this passive sensation, peacefully falling away. I am the zombie, your wish will command me. Love as I fall to my ears. Bring it back, sing it back, bring it back. Nei viena kitos už plaukų nepaima. Nu čia gi dvikova, čia gi reikia patasyti. Ateik tu, aš tau už plaukų, kai paimsiu, tai tu kliksi čia ant viso rajono. Kaip pačioj rimčiausioj bokso kovoj, galima sakyti, buvo mėlynasis ir raudonasis kampas. Tikrai, rimta kova. Sužinokim, kas ką labiau palaiko. Pradėkime nuo aš jūsų. Aš išeinu, tegu kalba mano vyras. Aš nieko, aš tik tai sakiau, kodėl, pavyzdžiui, sakau, joms nepadraskius vieną kitos už plaukų čia po šitą ringą. Paskui vienu momentu galvoju, nu plėškiai suknelę, čia dar, nu, paimk. Aš dar čia. Taip. O jeigu visiškai rimtai, tai žinokit, buvo fantastiška kova, bet tokia gerąja prasme, iš tikrųjų nuostabi. Vita, jūsų nuostabus tembras labai primena Amy Winehouse, iš tikrųjų, nuo pradžios, taip įspūdingai beprotiškai. Tai jūs buvote kur kas kuklesnė negu jūsų šiuo atveju konkurentė. Konkurentė iškart įjungė visą savo žavesį, aš pradėjau staukti vilku, bet buvau greit užčiauptas čia. Žodžiu, dainavote abi puikiai, nuostabiai. Aš iki šio vakaro maniau, kad mano vyras į kitas nežiūri. Bet jeigu jau žiūri, tai jau reiškia čia bomba. Vyras, nu tai dieve. Tai reiškia, čia buvo bomba. Normalus vyras turi žiūrėti. Taip, taip. Farą žiūrėjot turbūt. Viskas gerai, Renata, širdis yra tik vienai, akis kiekvienai. Šita daina iš tikrųjų yra, jos pirmoji versija yra sukurta 1940 metais ir man sukelia nostalgiją dėl to, kad būtent tais metais aš pabaigiau vidurinės mokyklos kursą ir šita daina skambėjo mano išleistųjų baliuje. 40-tais? Taip. 1000. Taip. Tai kiek jums metų? Jo. O dažnas paklausė, Aleksandrai, o kodėl tu taip jaunai tada atrodo? Galiu atsakyti, dėka plastinių operacijų. Taip. Taip gerai daro. Daro. Ir žinau vietą, aš tu paskui pasakysiu. O šiaip, panas, jeigu nejokaujam, tai... Čia ne man, čia vyrui reikia. Aš jau ir pasirinkti nebegaliu, jau mane lopi. Ką vyrui reikia, fragmentą kokį nors pakoreguoti, aš nežinau. Aš paskui pasakysiu. Žmona, gerai, dabar galima rimtai pakalbėti. Panos, iš tikrųjų, amazing, žinokit. Nu, labai gražu, sukėlėt gerą nuotaiką, visi plojo. Ir, sakau, ir man taip labai gerai pasirodė. Dėl dainavimo, tai Vita kažkaip pabaigoj atsiskleidė.
pabaigoje atsiskleidė, šiaip kažkaip tai davėjai Rositai pasireikšti ten daugiau. Taip toliau, galbūt tai ir buvo nedidelė klaidelė tokia. Galbūt tau reikėjo atsiskleisti šiek tiek anksčiau, kadangi jau prieš tavo atsiskleidimą jau Rositai jau kaip mane jau ir įtikino, kad jinai galbūt dainuoja šiek tiek geriau. Tai dėl to aš, jeigu būtų svarbi mano nuomonė, aš pasakyčiau, kad Rosita. Ačiū. Donatai, kuri tau pirmesnė atsiskleidė? Man atsiskleidė Rosita. Jo. Man patiko, kad Rosita atėjo nuo pat pirmų akimirkų, net užlipus jau tu įėjai savo charakterį, personažą. Ir jis buvo tikrai toks, nu, va, tokį, kokį aš, nežinau, pajutau. Ir aš visai kitą tiesą pasakius žiūrėjau, tai gerai, kad yra skirtingų nuomonių, bet šį vakarą aš su Rosita išeičiau į miestą, teisingai pasivaikščiau. Tai gal eikit kartu su mano vyru į miestą. Paskui Rosita, Davey, o jos vyras, kai sulauks jūsų dviejų, o ne, tada pažiūrėsim, kas paskui kurieis. Pasiliekam. Rūta, tavo perliukai. Mano perliukai. Šiandien repeticijoje aš per jumis dvi mimras vos nepagimdžiau. Nes jos atėjo ir pradėjo ten kažką ten maivytis, ten kažką ten, nu čia biškė, čia gal čia patupėsiu, čia patrepsėsiu. Sakiau, what? Ir tada mes ten dėjom džiazo. Tai va, bet kadangi viskas baigėsi laimingai, aš vis dar čia. Ne ligoniniai, o jūs įsidėjot kažką į savo galvas, tai rezultatas va toks ir yra, kad, nu, vadinasi, turit kažką. Aš labai džiaugiuosi, kad mes per tas repeticijas, kurios iš tikrųjų, tos, kurios mes turim ant scenos, jų nėra daug. Ir labai sudėtinga būna perteikti tą inspiraciją. Tą įkvėpimą, taip norisi vat, kažkaip tai paimti ir sudėti kiekvienam. Tai aš džiaugiuosi, kad jūs kažką atradot iš tų patarimų, kuriuos aš taip sunkiai jums gimdžiau ir labai įstringai tą stengiausi padaryti. Tai džiaugiuosi, kad jūs mane teisingai supratot ir padarėt išvadas, nes atrodėt tikrai, nu, nepalyginamai geriau negu repeticijoje. Tikrai nepalyginamai geriau. Ir sudainavot geriau, ir kontaktas buvo geras, ir kažkokios jau nuotaikos atsirado. Taip kad tai yra visiškai skirtingi dalykai, ką aš mačiau repeticijoje ir kas buvo dabar. Pasirinkimas man nėra akivaizdus, nes kiekviena iš jūsų turi savo pliusų. Taip, ir Vita ir Rosita turi savo pliusų, bet mano sprendimas yra toks. Į kitą etapą keliauja? Nedidelė balsų persvara. Šį kartą toliau keliauja Rosita. Žiauriai, fainai, žiauriai gerai. Ir aš vis super nuotika, kaip ir norėjau, nuėjau atsipalaidavus ir padariau tai, ko iš manęs prašė, ko pati norėjau, kad pamatytų visi ir panašiai, tai viskas tvarka. Gerbimi mokytojai, gal jūs norėtumėte įvykdyti vagystę? Ačiū tau labai. Elitas. 10 metų kokybės.